prasideda Top Sport A lygos antrasis ratas, 10. turas ir dvi komandos, kurios jau susitiko vieną kartą šiais metais. Kauno Žalgiris prieš Gargždų Bangą. Keliami reikalinga besiginantiems labai nemaža koncentracija, bet jos ir pritrūko. Gargždų Banga štai taip veržėsi į priekį jau antrąją minutę. Na, puikus epizodas ir Gargždų Banga dar kartą įrodo, kad su jais juokauti negalima. Valdas Paulauskas dabar, na, ir išprovokuoja pražangą. Nekoks epizodas. Valdas Paulauskas pats pabando tą išnaudoti ir štai antras įvartis. Klaida vartininko, ką aš sakiau, kad vartininkai nemėgsta tokių atsimušimų ir Gargždų Banga švenčia vėl 7 minutę, na, siunčiamas su kamuoliu, perdamas Benedičičiui, čia galima smūgiuoti, tą ir daro Benedičičius, bet puikus mato Bertačiaus žaidimas. Čia perimtas kamuolys, Valdas Paulauskas. Štai koks ir baudinys, ne. Nenuosmo, atrodė, kad buvo geltona kortelė Valdui Paulauskui. Na, žiūrim epizodų pakartojimą. Teisės įvertino kaip simuliaciją. Tiesioginių įvarčių smūgio, tačiau aikštė ir, aišku, reikia pripažinti turbūt. Čia pavojinga situacija, Armandas Kučys. Žaidė Julius Armanavičius, 8. numeris, čia Armandas Kučys. Dabar sėkmingai sužaistas, perdavimas, smūgis ir dar kartą Mantas Bertašius. Dabar suklydo, tokia reta Bangos gynėjo klaida, ten individuali gal. Pražau, būtent žaidimu, fizinė. Tolimo virsto, smūgis ir dar vienas įvartis. Kas čia daros Kauno Žalgirio stadione ir kas vyksta Kauno Žalgirio gynybos gretose? Vos ne 3 kampiniai, 2 įvarčiai, Karlosas Eduardo, 31. numeris, puikiai pakeltas kampinis ir 3. įvartis atsiduria. Nors Kauno Žalgiris atakuoja ir čia situacija, po kurios kamuolys neatsiduria vėl vartuose. Sirgėdo perdavimas, na, smūgis ir dar kartą neįvartus, Artūras Dolžnikovas negali patikėti, kas čia darosi. Na, sveikinu Gargždų Bangą su puikia pergale svečiuose, 3-0 įveiktas, 3 pergalės iš eilės iškovojęs Kauno Žalgiris.